šokių kolektyvą emocijos ir jos mums parodys čia, čia, čia. Plojimai, plojimai. Kviečiame savo emocijas. Thank you.
fantastika. Akimirka sustok ir kaip gražiai. Ir tautos įvairios, ir kartos įvairios. Ir vaikučiai, jūs būt nepakartojami, kaip jūs gražiai šokot. Nu, o močiutės dar gražesnės. Liekinos, gražios. Mokytojai, Ukrainos. Fantastika. Visi, solistai. Galima vardinti ir vardinti. Nuostabi popietė. Bet kiekvienas darbas turi būti ir įvertintas. Todėl mes kiekvienam kolektyvui padėkos raštas ir maža kraitelė su tam tikrais prizais. Ir mokytojams, ir vaikams. Močiutės pasistengė iš Medardo III universiteto darydamos surprizus. Taip, padėka, šokių studijos džiaugsmas, šokių grupėj džiaugsmas, vadovė Aida Maksvytytė. Valerijos Brūknės.
acesta licenia. Dailės fakulteto kolektyvui, dekanė Fetikė Vencienė, kuri čia lelyčių prigamino, juostelių prikabino. Ar nėra? Ateikit, yra, yra, yra. Tautodailė. Ir aš tuo tarpu su jumis prie laiko fotografuosiu.